으르. 어, 진짜 길려. 너 아까 봐라. 나가. 봐봐. 아니. 오케이, 투바루!
que é isso aí? Yeah,
Kevin! Ford! Hova! Kevin Subaru! Kevin Subaru! Pasrūpinsi, tai jau apžiūrėjau. Kitus mūsų. Visi nubėgs, na. Opa! Stabus! Geriausia ką? Geriausia nakumų? E. Namų. Aš tau vieną galiu galėti. Опа! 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 Да, окей. Да, окей, окей.
Ó, cuidado! Oh!